Sveiki visi, čia diktorius Algis Ramanauskas, šiandien mano laidoje yra Vladimiras Laučius ir Linas Kojalas. Sveiki, ponai. Sveiki. Mes jau pradedam ir yra labai daug klausimų, mes turim sutirpti valandą 20, nes jūs turite nelabai daug laiko, bet aš manau, mes čia labai ir neišsiplėsim. Rytų studijų centras mane buvo pasikvietęs į Trakus pasikalbėti. Ir jūs abu patys pabėgot, bet palikot mane su jaunimu girtauti iki 4 ryto. Ir aš ten prisikalbėjom tie, kad sekant rytą, kai buvo klausimo atsakymų rytas, nebuvo labai daug apie ką šnekėti, ar labai gražu ponai. Jie iš manęs siurbė senatvę ir dėl to aš dar labiau susenau, tas jaunimas. O jie kitą rytą buvo dar jaunesni. Ar labai gražu. Kas yra Rytų studijų centras, Linai, tu vadovaujam? Tai Rytų Europos studijų centras yra tai, kas pavadintina think tanku. Mes lietuviškai net neturim tokio gero termino. Smegenų centras, analitinis centras ir panašiai. Mes esam kažkas panašaus į instituciją, kuri atlieka ir akademinio, ir neakademinio pobūdžio tyrimus. Organizuojam renginius, vykdom projektus ir visa tai yra susijęs su Rytų Europa. Okay. Labai paprasta. Gerai. Vladai, atsimeni, prieš 12 metų, man atrodo, kokiais 2010 mes turėjom papietaut, mes kaip tik tais laikais susipažinom ir mes kaip konservatorius su konservatorium, ir tu buvai priešiškas Kubiliaus tuometiniai politikai, vadinkime, kolektyvinio Kubiliaus, ir mes tam turėjau disputą, ir aš tau pateikiau pavyzdį. Vyksta gaisras name, ir namo šeimininkas, užuot tempęs išgelbėti pianiną prabangų, jis atidaro seifą ir gelbė iš ten gulinčius vertybinius popierius. Tai buvo mano aliuzija į tai, ką darė Kubilius. Tu, kaip aš supratau, tada buvo iš tai, kad pianiną reikia nešti iš namų. Nu, aš čia labai jau pritempiu. Ar tavo požiūris į tų laikų vyriausybės elgesį pasikeitė kiek nors ar ne? Nes tu buvai kritiškas. Mano požiūris šiek tiek pasikeitė. Žinoma, ne visi dalykai. Dalis kritikos, kurią aš tada reiškiu, manau, buvo šiek tiek perdėta. Aš tą beje esu pasakęs atvirai ir viešai Andriui Kubiliui, kad mano iš tikrųjų pozicija buvo per aštri. Aš pas dabar elgčiausi ir rašyčiau kai kurios dalykus visai kitaip, bet tarkim dalykai, dėl kurių kritikavau kai kuriuos šitos vyriausybės narius, tai yra ne šitos, o tos vyriausybės narius, tokius kaip ponas Dagys, pavyzdžiui, buvo toks ministras buvo. Ir politikas. Jis net ministras buvo? Taip, jis buvo ministras socialinių reikalų ir darbo, socialinės apsaugos ir darbo ministras. Dėl skolinimosi politikos buvo šiokių tokių klausimų, bet apie tai buvo daug rašyta, tai nebuvo kažkokia mano pozicija išskirtinė. Bet atsakydamas trumpai klausimą, taip, aš dabar nebūčiau taip aštrai kritiškai nusiteikęs, kritiškai, bet ne taip aštrai. Aišku, nėra juoda balta, aš pats pritintu savo pačiu. Linai, pats buvai tada dar labai mažas vaikas ir nelabai atsimeninka. Ar turi požiūrį į šitą, kaip tu atsakytum šitą klausimą? Sutarkim taip, kad aš klausiu, jeigu vieno, tai nereiškia, kad kitas negali sakyti, prašau. Ne, turbūt man sunkiau būtų komentuoti, tuomet dar buvau turbūt tik tai studentas, pradėjęs bakalauro studijas, tai aišku, domėjausi politiniais procesais, bet dar negalėčiau turbūt sakyti, kad turėjau labai aiškią poziciją tuo metu, ypatingai, pavyzdžiui, ekonominiais klausimais. Beje, teisinga būtų galvoti, kad